Labas, labas. Nors laukia dar tikra vasara, bet sveikiname jūsų laukus kalendorinio rudens. Na ir nieko nelaukdami, lekiame pažiūrėti, apie ką buvo mūsų praėjusi serija. Nusipirkome ir parsivežėme didžiąją dalį medienos, kurios reikės namelio statybai. Na ir žinoma, vėliau viską teko susinešti į vidų. Besirūpinant medieną nepamiršome ir mūsų pamato. Porą kartų išsigruntavome, na ir galiausiai išpylėme tą išlyginamąjį sluoksnį. Kaip mums pavyko? Pažiūrėkim. Labą dieną. Nu ką, tiesos akimirka. Sveiki, draugai, bičiuliai, artimieji. Vau, kaip gražiai. Nu tikrai geriau nei buvo, jau iš tolo matos. Oi, bet kiek tų. Žodžiu. Čia kaip mėnulio paviršius. Jo, kodėl čia taip? Subėga ten, kur reik, matos, kur buvo, tikrai, kur buvo, kad ir smulkės dobikės, tikrai matos, kad yra dar šiek tiek šlapę. Ir toj vietoj irgi, kur dobė buvo. Parodyk, kur grįžom vakare. Žodžiu. Tai vakar jau viską buvo labai tamsu, išvažiavom po 11 valandos iš čia. Važiuojam ir pusiaukeliai prisiminėm, kad įspaudus norėjom dėti. Čia pirmas bandymas, o čia antras. Tai čia Ramūna, o čia mano yra. Koks šilts. Aha. Bet tai kodėl čia kaip mėnulio krateris? Nu puikiai, bet man įdomiausia yra ana vieta. Oi, dabar tiesos akimirka, ten ta vieta, kuri buvo svarbiausia. Čia pristaviu. Bet ir matos, kad dar pilnai neišdžiūvė. Jo, čia dar pilnai neišdžiūvė, yra matos tikrai. Taip, dar padėk. Gerai, super, čia viskas yra, bet tie burbuliukai, tai jo vakar grįžom ir pamatėm, kad burbuliukai lenda, o kodėl jie lenda, aš nežinau. Tai šią dieną tik tam ir atvažiavome, kad pažiūrėtume, kaip atrodo mūsų išlygintas pamatas. Lygumo atžvilgių rezultatas mus nudžiugino, bet tie burbuliukai, jeigu kažką žinote, dėl ko jie galėjo atsirasti, pakomentuokit. Labą dieną. Kas šiandieną mūsų laukia? Įdėsiu vieną vamzdį, kuris baigėsi ties čia. Ir pratęsiu iki čia, nes dėsim drenažą. Drenažas eis virš, tai kad po to nereiktų atskasinėti iškart. Taip. Labai gerai išsilyginom, jau žinom, kokias klaidas padarėm. Mes naudojom Vytauto mineralinį vandenį, dėl to burbuliukais ir iškilo. Bet čia tobula. Tęsiant kalbą apie darbus ir Ramūnai, koks yra darbas? Esu dakasęs iki priemolę. Ir reikės pasidaryti nuolydį. Nu tai kadangi aš su kasimu Ramūnai ne kažką galiu padėti. Ar galiu? Ne, nereikia su kasimu. Tokį darysiu jūs. Tai aš eisiu, bandysiu žuolę pjauti. Ką, dirbam. Ai, daką galiu parodyti, ką prikaliau, bet ten reikia perveršti, žinok. Su varžtais. Einu paremontuosiu. Niekur neturėjom kur rankyčių nusiplauti ir buvom nusipirkę tokį daiktą. Nu žodžiu, esmė yra tokia, kad įkaliau vieną vinį ir viskas buvo labai gerai. Čia yra tik tais lenta. Ir iš tos lentos krenta. Ir ką dabar? Kažkam primins vaikystę, jaunystę. O pas mūsų 21 amžiui va toks vat. Tai va dabar turėsim pripildyti vandens. Parašykit, kas vis dar naudojatės tokiais. Tai vakar, kaip žiūrėjom, kokį vamzdį dėti, iškilo klausimas. Nei molis, nei juodžemis, nei smėlis. Tai gaunas nei tas. Ramūnai sekasi puikiai. Nežinau, ar sakiau, bet gal pasikartuosiu. Kodėl dabar darom? Ogi dėl to, čia Ramūno mintis yra, ne mano, kad tie grioviai bus labai nepatogu, kai jau sienas pradėsim kelti, tai norim susitvarkyti dabar. Nuolydį beveik pasidariau. Trūksta minimaliai. Atkeliavau iki tvoros ir kasiau už tvoros. Užsiroviau ant šaknų. O dabar
Gavom iškvietimą. Draugai nori susitikti, senai nesimatėm ir keliaujam. O rytoj vėl rimtu tonu dirbsim. Ar rytoj dirbsi daug? Rytoj dirbsiu kaip išprotėjusi. Tada pakuojamės. Atsveikink! Ciao! Ate! Mažai atrodo. Nes daug sveria. Tai ką, sveiki sugrįžę Kauno Žalgirio fanai. Nusipirkom vamzdį, trenažinį. Nusipirkom 500 kilogramų akmenuko. 4,16 frakcija. Man jau šitą temą užknisa, aš manau, kad užteks, reikia padaryti ir pamiršti viskas. Nes šiaip, kai girdėjau su drenažu, didžiausias problemas yra šaknis. Ne? Taip. Tikrai ne akmenukų kiekis, o dabar važiavom susimokėti, mes kaip visada toj pačioj vietoje viską perkam. Esam ištikimi lankytojai, tai Ramūnas dabar neis susimokėti ir važiuosim į kaimą išsikrauti. Sveiki, gerbėmieji, kaimo kronikos sugrįžta. Gal nebedaug atrodo? Čia šis 0. Aš tau tokią, žinai, kur galiu prasijuoti. Iš ten. Kai niek. Turėsi iškart ir žvirgždą, ir smėlį. Viską, ko tau reikia. Tai... Šitą gėrį sumokėjom 11,50 €. How dare you? Nu ir nusipirkom šlangą. Vamzdį. Gražų vamzdį. Tai čia yra vamzdis 80 metrų, o dabar mūsų tikslas yra tiesiog išsikrauti ir nešti kudaš iš čia. Mes niek šiandien nedirbsim, vėl kurisim stovyklavietę ir... Jeigu nieks neatvažiuos, tada dirbsim. Ajo, jeigu nieks neatvažiuos, jeigu mūsų nieks nemyli, tada dirbsim. O dabar tikslas tiesiog pasikloti plėvelę ir išsipilti tą gėrį. Jo, šnekėk. Priekabos nuoma daugiau kainuoja negu pats turinys. Vamzdėts? Nieks atplota, nesluoja monetą. Nieks išlauda, nešluoja monetą. Anei dulkelės man neliks. Turim vieną pilną karutį. 2 pilnas, nežinau, talpas ir dar čia tiek. Užteks. Gerai, viskas, baigiam ryžti, važiuojam gražinti priekabą ir važiuojam susirinkti mėgmaičių, palapinčių, žinių, pasiėmė gerą nuotaiką ir... Keliaujam. Tai laikomės savo planą, ne? Bent jau mes. Tai mūsų šiandien niekas neaplankys. O mes pastovyklausim. Taisim, įsirengsim palapinę. Ir eisim dirbti čia. Tai per porą valandėlių tikrai kažką pasidarysim. Po to jau, kaip sakant, vakarinė programa. Nu tai ką, čia beliks tik viršų uždėti, ne? Ir lova. Aš galvoju, gal net virpus nedėti, jeigu nelys. Dėti, nes labai daug drėgmės yra. Gerai. Dabar pasikuriam. Štai romantiškai aplinkoj pabandysim pasigaminti blynų tešlos. Tai visų pirma, reikia ištirpinti sviestą
Gerai, mušam kiaušinį, beriam visą šitą masę, nu ir po to vandenėlio. Gerai, pabandom pamaišyti. Oi. Po to reikia cukriuko, Ramūnai patinka labai skardžiai. Nu ką, tai supylėm sviestuką ištirpintą. Ir viskas. Tokia buvo mūsų tešlos darymo pamokėlė. Jeigu šeimininkėms reiktų patarimų, tai sakyčiau, galima suktuką pilnai naudoti tokiems reikalams. Ir va tokiems. Prašau atidaryti. Ir labai po nedaug, nepilu. Nes nežinom, kiek plėti. Ui. Manau, kad užteks. Pažiūrėsim, kas čia gausis. Bandau gal? Na, aš manau, kad reiktų jų pabandyti. Tadam! Oh, Juodukas! juodukas! Viena pusė labai gerai. Nežinau, aš galvoju, kad atnešu paskanauti. Plotkelį čia tokie. Labai karšta. Gardu. Kepam da. Darai. Baigiam? Wow, tobulas. Bet jie tokie ploni ir tokie, nu, labai traškus. Na ką, gal baigiam filmuoti. Jo, baigiam filmuoti. Vakarą dar nebaigiam. Vakarą tik pradedam. Jau. Kelkis! Keliuos. Vakar sakei, kad čia kelsies 6 rytą, kasim, dirbsim. Mes nuėjom antrą miegoti. Jo, mes nuėjom antrą miegoti, bet žinai, kiek dabar valandų. Žinai, aš jau sakiau. Gerai, kad atidengiau, ne? Labai. Čia Užtroškęs. kepas. Jo, tai aš jau kavos geriau, bet dar kartą išgersiu. Tu nori? Gerai. Šalta buvo ryte. Labai šalta. Aš čia, žinok, planavau eiti pasijungti, žinai ką, žolę. Tai tikrai jau būčiau apsikėlęs. Bet kažkaip pagaila, žinok, man tavęs galvoj, tegul pamieg. Šiaip vakar labai smagiai pasėdėjom, pašnekėjom, pasijuokėm. Toks geras laikas. Aš iš tikrųjų tau truputį pavydėjau dabar, kai miegojai. Seilį bėgo man. Nes galvoju, tą atidengiau dabar vėjuks, taip žinai, green spray. Nors kai laužą pakūriau tiesiai palapinę, ten yra viskas. Ne, niekad tokį tą geriau miegojęs. O tai ką, eisim padirbti, nes susipakuosim ir važiuosim namo? Jo, eisim dirbti. Tai gerai. Tai dabar daromės kavytę ir pradedam dieną. Padžiuovėm savo miegamosios vietos viršutinį dangtį. Ir sakau, Ramūnai, einu jau išleisiu čiužinį. O jisai sako, tai gal dar vieną naktelę? Jisai patiko, gerai išsimiegi po 11 valandų, aš namuose tik nemiegu. Tai ir neleidžiam tada. O dabar laukia purvinieji darbai. Tai koks planas yra? Kadangi čia jau kaip ir išdžiuvo, su nuolydžiu, nebent čia pelkytė tokia, nu, šlapesnė, dar pertobulinsiu iki paskutinę ir galėtum jau kloti. Tai ko aš galėčiau pasitarnauti tau? Jeigu nori žolę, gali pjauti ar dar kažką.
Aš čia vienas su kastuvu ir apsidirbsiu. Štai čia jau buvau pajungęs vandenį. Parodysiu. Jo, buvau pajungęs vandenį ir labai mažas pelkytas, praktiškai nieko. Turim 2 nuolydžius. Vienas eina į tą pusę ir žemyn, kitas į tą pusę ir žemyn. Viskas yra žemiau pamato. Ir matom, kaip teka lauk vandenėlis. Taip, ko nepadariau? Šitą šakas neiškapojau. Mažiausias dar sutvarkysiu, bet ne šiandien. Tuos didelės jau susiformavo, tai tas ir paliksiu, o mažytės nuo tų krūmų iškirsiu, sutvarkysiu. Ir lietaus surinkimo vanduo keliaus į upelį. Nuvesim tiesiai į upelį, kad neplautų mums šlaito. Tikrai nenoriu tokią didelę šaką kirsti šito medžio. Mažytės tai da mažytės, kad neįaugtų į vamzdį, bet didelės tai nėra tikslo. Pakišiu po apačią. Puikiai. Beriu akmenukus į apačią ir dėsim vamzdį. Nežinau, ką čia Ramūnas rodė, bet yra akmenukai išpilti po apačią. Ir dabar vyniosim vamzdį. Pagaliau. Ai, padėk gal kamerą kažkur toli į kampą, nes mes greit daisim kitan. Dar nebuvau čia užlipusi. Ai, kaip lygu. Gyvatina išraitėm. Kas toliau? Turėdamam žiūrėti. Pjovimas įvyko ir jau sujungiam. Pirkom tuos drenažinius vamzdžius, tai ką radom. Iš tikrųjų visas parduotuvės, kurios apvažiavom, tai visuose ta pati firma, ta prasme, tas pats gamintojas yra. Ir kainas skirtingas. Ir kainas skirtingas labai stipriai. Tai ir viskas, ką reikia užkasti dabar. Pagaliau. Tai situacija yra tokia. Aš einu, žiūriu, kad būtų nuolydis, kad nieks niekur nepavėktų. Ir iki pat šiol viskas yra puiku. Turim tokį vaizdą. Aišku, čia dar viskas turės susistovėti. Ir kaip tik šiuo momentu sulaukėme svečių. Šitą natą dabar ne ir baigiam. Po to ką, užsivešim. Nu ir ką, kai pabaigsim, parodysim. Čia viskas gerai, kontroliuojama. Inspektorius mus prižiūri. Stebės, kaip gerai padarėm. Jau nieką nerodysiu, bet negaliu kaip miela. Davai spaus šitą. O. Gerai. Dabar čia šitą. Šitą. Nu, spausk. Gerai.
Dabar ten. Aha, palauk. Spausk. Tai tau duoda. Damuška. Na, spauk. Gerai. Saunuolis, užteks gazuoti. Seilė išbėga. Ne, čia mano. Jonai, ne. Paplokim Jonai, paplokim Jonai. Bravo. Tikri pagarbininkai. Gerai, čia metam. Patrypkim. Tai va, taip ir dirbam. Tai gerą dieną. Dar viena naktis kaime palapiniai praėjo. Buvo labai faina. Buvom geriau pasiruošę, tai šį kartą nesušalom. Tai vakar vėl iki 2 nakties kūrenom laužą, po to sugalvojom į žvaigždes pažiūrėti, nes wow. Nu labai gražu, nėra jokių šviesų, labai ryškiai matos. Super laiką praleidom. Ir vakar Ramūnas išmiegojo 11 valandų, šiandien aš išmiegojau 11 valandų. Nu ką, dabar aš turiu darbą susitvarkyti čia visą tą bardakėlį, kas yra, ir palapinį išardyti, nes jau 3 naktį nepasiliksim. Ramūnas dabar ten viską nori sutvarkyti. Kaip ir susitvarkėm. Tai čia reikia daiktus sudėti į mašiną. Čia atrodo, kad nieka net nebūtų buvę niekada. Einam pas Ramūną. Žiūrim, kaip jiems sekasi. Galiu vaikščioti. Aišku, galiu. Tai čia viskas dar turės biškį pakristi. Aplink pamatus jau čia, nu kaip ir viskas gerai, tiesiog Ramūnas pragrėbė. O čia, kur nėra užpilta iki galo mūsų drenažo sistema. Nu va, padarė Ramūnas tokį lieptelį. Tai vamzdis yra į apačią jau nuvestas, bet jis yra dar šiek tiek per ilgas. Tai turėsim pastrumpinti ir tam pasikasti. Ne, triukų per ilgas. Viskas va su drenažu. Čia uždėjau, kad neįkristų vaikas Jonas ar dar kažkas. Tai tokias naujienas. Tai atsisveikinam. Iki, kita serija bus įdomi. Galimai. Turėtumėm pradėti statyti karkasą. O nebegalim išsisakinėti. Turim rodyti. Kaip mokam statyti, kokie iš mūsų geri statybininkai. Padarysim kažką. Tai visą gerą. Iki. Tikrai taip, išgirdote teisingai. Pradėsime statyti namelį, o tiksliau jau pradėjome. Ir kaipgi jums sekasi, pamatysime kitoje serijoje. O dabar tariame iki pasimatymo ir susitiksime kitą kartą.